You know it? Fine.
Thank you.
Mescal, France. Emmanuel de Gouvello. Merci. Christophe Azema, Jean-Marc, hier, Vivian Perez. Ir sakėm, šiandieną vakarėlis nei prasidės, nei pasibaigs. Taip... Puikus vakarėlis, ar jūs pastebėjote, nežinau, specialiai ir ne, bet šiandien muzikuoja vien kvintetai. Mūsų laukia dar vienas nuostabus kvintetas, dėl kurio tikriausiai daugelis ir atėjote, tačiau jūs norite dar šį kvintetą išgirsti, taip?